Good day, friends. New lesson. This lesson is about your house, about my house. Namas. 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 House. Namai. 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 Home. Langas. Langas. Window. Langai. Windows, plural and singular, langas, window, durys, durys, door, durys, singular, it mean one door, durys, it mean dviejos durys, plural, durys, door, įėjimas, entrance, įėjimas, entrance, įėjimas, stogas, roof, stogas, stogas, kaminas, kaminas, chimney, kaminas, kiemas, yard, kiemas, kiemas, garažas, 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 automobilis, automobilis, garažas, it mean garage, and automobilis, it mean car or vehicle, rūsis, rūsis, basement. Okay, and now we talk about už, prie, ant, or po. Už means behind, prie, prie means by, and ant means on, po means under. Už namo yra sodas. Už namo yra sodas. Sodas. Už namo yra sodas. Behind the house is a garden. Prie namo yra kelias. By the house is a road. Prie namo yra kelias. Ant namo yra stogas. On the house is a roof. Ant namo yra stogas. Po namu yra rūsys. Under the house is a basement. Okay, and one more time. Namas. Namas. Namai. Namai. Langas. Durys. Įėjimas. Stogas. Kaminas, kiemas, garažas, automobilis, rūsys. Už namo yra sodas. Už namo yra sodas. Prie namo yra kelias. Prie namo yra kelias. Ant namo yra stogas. Ant namo yra stogas. Po namu yra rūsys. Po namu yra rūsys. Okay, and I think that's enough for this time. See you in the next time in a new lesson. So, bye-bye. Bye-bye, friends. Goodbye.